Tai kągi, kadangi šiais metais jūs būt labai geriai, ko gero išmoko daug rašiukų ir ko gero daug prirašėte visokių svajonių ir prašymų iš kalėdų senio. Taip? Taigi aš paruošiau jums keturis tokios didelės dovanas arba keturis tokius paketus didžiulius, be abejo pasiūlysiu visas kalėdinės nuolaidas. Taigi pasižiūrėkime trumpai drūtai apie ką šitos dovanos ir apie ką šitos programos, kurias ir siūlau jums. Tais metais būtinai išmokti, gyvenyti ir savo gyvenimą paversti tikrų stebuklų. Taigi pirma programa, skirta 15 metams, vadinasi asmeninis efektyvumas. Kadangi mes žinom, kad visi žmonės visame pasaulyje pradeda naujus metus nuo įsipareigojimo, kitais metais pasieksiu tokių tikslų, padarysiu tą ir tą, dėja iki finišo linijos nukeliauja ne visi ir tik mažas procentėlis įgyvena savo svajas. Taigi šitos programos sukurtos visiems, kas norėtų ne tik įsipareigoti, norėtų ne tik svajoti, bet ir pasiekti visų savo tikslų, ambicingų tikslų, bet naudojant principą efektyvumų. Tai yra minimum pastangų, maksimum rezultatų. Taigi pirma programa, menas būti laimingu, tai yra visiems lietuviams skirta, nes mums biškutį trūksta ko? Laimės. Daugiau džiaugsmo, daugiau šypsenų ir tai nėra Dievo dovana tik tai, tai nėra jūsų gyvenimo aplinkybės, tai yra jūsų įgūdžių rezultatas. Ir šitą programą išmokins kiekvieną, net ir patį niūriausią žmogų, daugiau įtraukti savo gyvenimą džiaugsmo, laimės ir tai yra ypatinga bus dovana ne tik jūs, bet ir visiems artimiesiems. Ir antra programa sėkmės instinktas, tai yra legendinė programa, nes tada į šią programą buvo sukviesti tūkstančiai žmonių, tai buvo istorinis momentas, pirmą kartą Lietuvos istorijoje buvo šitas seminaras ir va, pačios geriausios idėjos, pačios šviesiausios akimirkos įtrauktas šitą programą ir aplamai į visas šitas keturias dovanas aš įtraukiu pačius geriausius tokius dalykėlius, tokius surprizikus, tokias technikas, kurios iš tikrųjų per 20 metų mano veiklos pasiteisino labiausiai. Taigi, sėkmės instinktas parodys jums, kodėl vieni žmonės būna sėkmingesni ir ką padaryti, kad mums daugiau savo gyvenimą ir pritraukti ko sėkmės. Trečia yra savidisciplina 21 dienos programų, pavyzdžiui, aš pats asmeniškai, kai jau šitą programą vedžiau ją, aš mečiau gerti kavą. Ir dar atsikračiau vizualiai kitų negerų įgūdžių ir įpročių. Taigi per 21 dieną jūs išmoksite, kaip suvaldyti savo laiką, kaip savyje surasti jėgų, kaip disciplinuoti save, kad visos jūsų programos būtų įgyvendintos. 21 dieną su detaliom instrukcijom, su atgaliniu ryšiu, su visu to, ko reikia tam, kad žmogus pasiektų savo tikslų. Sekanti programą įpročių voratinklis, čia aš atskleisiu paslaptis, kurias visiškai neseniai mokslininkai išrado, suvokdami, kad tam, kad mums pakeisti įpročius, reikia žinoti, o kaipgi, kokie ten voratinkliai mūsų smegenyse sukuria ir kaip tą voratinklį paimti ir pakeisti naujų įpročių voratinklį. Taigi visa technologija, visi žingsniai, kaip keisti senus įpročius į naujus, yra šitoj programoje. Ir penktą programą aukščiausias rezultatyvumas išmokins kiekvieną iš jūsų, ar tai jūs esate verslininkas, ar tai esate namų šeimininkė, kaip galima pasiekti rezultatų, naudojant principą mažiau pastangų, daugiau rezultatų. Ir tarp kito, šešta programą, kuri apibendrina visas šitas penkias programas, vadinasi asmeninis efektyvumas, šito programą jūs sužinosite, kuo skiriasi tokios sąvokos. Produktyvumas, efektyvumas, rezultatyvumas ir svarbiausia išmoksite visus principus, pritaikyti savo gyvenimą. Tai visos šitos programos labai praktiškos, mes išmetėm tenais visus nereikalingus dalykus, tik tai palikom žingsnius, tik tai palikom konkrečias rekomendacijas, kurias kiekvienam iš jūsų bus labai lengva pritaikyti jau ir šiais metais. Nes kaip baigsit šitus metus, taip ir pradėsit kitus metus. Taigi šita programa asmeninis efektyvumas skirta visiems ir verslininkams, ir studentams, ir jaunimui, kas nori kitais metais pasiekti išskirtinio rezultato. Sekanti programa yra pardavimai 2015. Aš žinau, kad daugelis iš jūsų nori ne tik tai sėkmės, bet ir nori pinigųčių. Ir nežinau, ar jūs dirbate komercinėje kompanijoje, esate vadovas, o gal jūs esate pardavėjas, o gal jūs esate savininkas. Čia aš įdėjau geriausias technikas, geriausias strategijas, kurių pats išmokau,
ir išmokinau kitas kompanijas, dirbau 20 metų 15 pasaulio šalių. Dirbau su stambiausiam kompanijom ir su smulkiam kompanijom. Labai daug mokiausi kitose šalyse, ypač Amerikoje, ir vat visą, kas yra geriausio, įtraukiau į šitą rinkinuką. Pirmas žingsnis ir pirmo programą yra atsakomybės galia pardavimas. Čia aš išmokinsiu jūs prisimti atsakomybę už rezultatus. Nes tai yra pats svarbiausias žingsnis. Jeigu tu esi vadovas, tu kitais metais turi įsipareigoti, kiek jūs uždirbsit. Ir jeigu tu esi pardavėjas, tu turi prisimti atsakomybę už pardavimų rezultatus. Asmeninė atsakomybė yra raktas į sėkmę. Ir čia aš atskleisiu pažingsnių, ką reikia daryti, kad tavo kolektyvai ir tavo asmeniniai sąskaitoj įsivyrautų atsakingą labai atmosferą. Antra programa – atkaklumo galia pardavimuose. Nepaslaptys, kad pardavimai reikalavo po atkaklumo. Kad ir koks tu būtum talentingas, jeigu tris kartų išgirdęs ne, jau pasiduodi, neturėsi jokių pardavimų. Čia yra pažingsnių technologija, kuri yra išgrįninta analizuojant pačius sėkmingiausius pasaulio pardavėjus. Čia bus lipk modelis, čia bus testai, kurie leisim įvertinti savo atkaklumą ir jį nuolatos tobulinti. Ir nuo šios programos pradžios jūs pastebėsite, kad kiekvienas pasakymas ne, tik daugiau sukels motyvas, tik daugiau sukels norų pasiekti užsibrėžtų tikslų. Po šitos programos nebus nei vieno kliento, kuris sugebėtų jį sustabdyti. Ir nebus nei vienos akimirkos, kurios jūs galėtų pavyzdyti, aš demotivuotas, aš neturiu jėgų. Patikėkit šitą programą, mano gilius tikrų, pati geriausia, pati naudingiausia programa visiems žmonėms, kurie taip ir taip susijęs su pardavimas. Sekantį pardavimą programą, padvigubink pardavimą. Žinau, tau atrodo, tai yra nerealu, kaip per metus galima padvigubinti, ypač, kai dabar tokie neramos laikai. Garantuoju, bet kuri kompanija, bet kuris vadovas, bet kuris pardavės, taikydamas šitos programos žingsnius per 3 mėnesius minimum padvigubins pardavimus. Jeigu jūs tai pamėgins padaryti ir jums nepavyks, aš garantuoju, grąžinsiu visus pinigus, nes žinau, kad šita programa tikrai veikia nepriklauso nuo jūsų verslo specifikos. Taigi, šita programa yra orientuota į konkretų rezultatą. Mes kalbėsime, kaip bet kokia kompanija per 3 mėnesius gali padvigubinti savo pardavimus. Sekanti ketvirta programa – partizaninis pardavimas. Žinau, kad vis mažiau efektų mes ir gaunam iš tų tradicinių pardavimų būdų. Vis mažiau gražos duoda investicijos į tradicinę reklamą. Čia aš išdėšiau visas pagrindinės partizaninio marketingo ir partizaninio pardavimo strateginės paslaptys, kurios leidžia be iš vis marketinginių išlaidų arba su minimaliu marketinginiu išlaidu padaryti maksimalius pardavimus. Tai taikiau dirbdamas pats pardavimu, tai taikiau turėdamas savo įmonę, tai taikiau mokydamas pačias įvairiausias kompanijas, pačiuose įvairiausiose situacijose ir rinkose taikyti nestandartinius sprendimus. Taigi šitą programą skirta tiems, kas nori dar surasti naujų galimybių, padidinti pardavimus. Sekanti programa yra sėkmingi pardavimai telefonu. Jeigu jums teko kalbėti telefonu, jūs turbūt žinote, kad tai yra pats sunkiausias pardavimo darbas. Tai yra daug šaltų skambučių, daug negativizmų, daug sunkumų ir visų šitų sunkumus, praškai, 99% sunkumų jūs galėsite nugalėti, žinodami, kaip jie geriausiai pasaulyje pardavėjai parduodai telefonu. Visai šitas paslaptys aš atskleidžiau šitą programą. Sekantį programėlę yra 25 idėjos, kaip padinti pardavimus. Daugelis žmonių sako, nežinau, jaučiu, kad galėčiau parduoti, žinau, kad galima būtų parduoti, bet kaip tiksliai nežinau. Garantuotas 25 idėjas, kurias galėsite pritaikyti, esat pardavėjas, su tom idėjom ateinant pas vadovą ir galite jau reikalauti atlyginimų padidinimą, nes jūsų pardavimai tikrai padidės. Ir 7 programa, tai yra greitai pinigai, skirta visiems, kas nori per trumpą laiką, neišeinant iš darbo, nedarant staigių judesių savo gyvenime, turėti daugiau pinigų, papildomų pinigų. Čia mes kalbėsime apie 7 šaltinius, kuriuos galite sukurti per sekančius metus
Ir tai nepriklauso nuo jūsų išsilavinimo, nuo jūsų darbo specifikos, nuo jūsų darbo vietos. Kiekvienas iš jūsų tikrai vertas kitais metais prisidėti papildomą lituką. Ir jeigu jūs norite mažiau teisintis ir kaltintis kitus, jeigu jūs pasiryžę nedaryti tai, ką daro daugelis Lietuvos gyventų, o pasiryžę prisimti atsakomybę už savo finansus, tai prie programą skirta jums. Mes jau turime keli šimtų žmonių, kurie parašė dėkingus atsiliepimus už tas idėjas ir už jų praktinį gyvendinimą, jie iš tikrųjų gavo ką didžiulį gražą. Kitai žodis, aš garantuoju, jeigu pritaikius šitas idėjas, jūs per 3 mėnesius minimum 10 kartų nepagražinsit investiciją vat, šitas programas, aš jums gražinsiu pinigus. Kodėl? Todėl, kad visos šitos programos, skirtos kam, tam, kad jūs padidintumėt pajamas. Taigi, šita programa tiem, kam reikalingi pinigai. Sekanti programa yra skirta žmonėms, kurie suvokia, kad kiekvienais metais vis daugiau informacijos grūdant mūsų, kiekvienais metais dvigubai daugiau informacijos mums reikia perdirbti tam, kad suprasti, kas dedasi aplinkui. Ir va, žmonės, kurie supranta, kad ne tik tai reikia pirkti greitesnį kompiuterį, bet kurie supranta, kad va, ir šitas biokompiuteris galėtų ir turėtų dirbti greičiau, skirta va, čia tas super turbo kvadro, neturinti analogų pasaulyje. Na, vadinasi, greitas protas. Ką jūs čia išmoksite? Pirmas dalykas – greitas skaitimas. Aš praktiškai pažingsniui jūs praėsiu per 3 programas – racionalus skaitimas, kuris leisiu minimum 5 kartus greičiau susidoroti su bet kokiu kiekiu informaciju. Ar tai jūs našote internete, arba skaitote knygas, arba biblioteką, arba žurnalus, ar tai garso žinias. Nagrinėti minimum 5 kartus pagreitės jūsų sugebėjimas susiorientuoti toje informacijoje ir atrinkti tai, kas jums yra įdomiausia ir naudingiausia. Sekanti programa – dinaminis skaitimas. Šita programa leidžia kam minimum 5 kartus greičiau įsisavinti medžiagą, kurią jūs atrinkote. Kitai žodžiais, tik tai suradai knygą, kuri labai vertinga, minimum 5 kartus ją greičiau perskaitys ir suprasi ir atsiminsi, kas jums parašė. Tik suradai teisingą straipsnį, internete minimum 5 kartus galės jį suvirškinti, žymiai greičiau jį suprasi ir svarbiausiai atsiminsi ir galėsi pritaikyti savo darbę. Ir sekanti yra unikali fotoskaitimo programa, kuri minimum 10 kartų leidžia įsisavinti bet kokio tipo informaciją. Ir ne tik įsisavinti, bet integruoti į savo pasąmonę ir padėti kasdieną naudoti, atrodo, teorinę žinią, bet praktiką. Taigi visa šita programa neturi analogų pasaulyje, aš ją sukūriau analizuojant ir dirbant su pačiais geriausiais pasaulyje protais. Ir pačia jūs gauti ten dėlnių, pažingsnių, ką ir kaip reikia daryti. Vien tik tai vat, šito koordinavinio skaitimo 16 minučių pirmą jūsų pamokėlę, minimum 2 arba net 3 kartus pagreitins jūsų skaitimo greitį ir dar su 100% supratimu. Jūs skaitysite 3 kartus greičiau ir suprasite dar geriau, negu skaitant lėčiau. Tai čia tik 16 minučių. O įsivaizduokite, jeigu jūs praeisite visus šitus pratimus, tai iš tikrųjų turėsite milžinišką pranašumą. 5 kartų iš 5, jau 25 kartus jūsų protas dirbs greičiau. O jeigu dar panaudosite ir foto skaitimo galimybę, aš iš vis manau, kad jūs tapsite be konkurencijos savo darbo vietą arba rinkoje, kurioje jūs dirbate. Toliau yra greitas įsiminimas. Aš garantuoju, kad visi, kurie bandys bent keletą iš šitų metodų panaudoti, tikrai pagerinti savo įsiminimo galimybės minimum kelis kartus. Nes labai svarbu ne tik tai prisiminti, labai svarbu ne tik tai perskaityti, bet ir prisiminti ir atsiminti visą tai po savaitės, po dešimties, ar tai būtų telefono numeriai, ar tai būtų užsienietiški žodžiai, ar tai būtų kažkokia svarbi informacija. Visą tai jūs galite atsiminti žymiai greičiau ir žymiai ilgesniam laikui. Tik tam reikia žinoti, kaip tai padaryti. Visos paslaptys geriausių ekspertų pasaulyje yra išdėstų šitoj programai. Toliau yra greitas konspektavimas, kas nuo karto teka dalyvauti seminarus, arba skaityti knygas, ruoštis kažkokiems egzaminams, arba ataskaitai, arba galbūt pranešimui. Čia aš jūs išmokinsiu keletus labai paprastų, bet nepaprastai efektyvių metų, kaip konspektuoti bet kokią medžiagą, kaip greitai pasiruošti pranešimui, egzaminų išlaikymui, arba kitai kokiai progai.
greitas konspektavimas. Ketvirta programa, neturinti analogų pasaulyje, greito spausdinimo, arba to vadinimo aklo spausdinimo. Mes žinom, kad žmonės daug valandų skiria tam, kad suformuoti įgūdžius. Čia aš garantuoju, kad jūs jau per pirmą valandą, per pirmą pamoką išmoksite, kaip nežiūrint į klaviatūrą, 10 pirštų pagalbą, surasti kiekvieną raidelį, kiekvieną ženkliuką. Po to bus aiškiai programėlė, kaip tai reikia, ką tobulinti, kad jūsų pirštai varinėtų kaip per pianiną, kaip tikro virtuozo. Taigi šitą programą skirta tiem, kas nori greičiau dirbti ir efektyviau dirbti su kompiuteriu. Ir sekanti programa, tai yra greitas teisingų sprendimų priėmėjimas. Mes žinom, kad labai dažnai blaškomės, nedrįstam, nežinom, ar teisingai ar ne pasielgsim. Čia yra sėkmingiausio pasaulyje žmonių strategijos, kurios leidžia jiems akimirksniu dienos bėgį priimti 100 sprendimų ir tikrai žinom, kad tu padarei gerą sprendimą. Tai yra labai paprasta sistema, vėlgi yra labai praktiška sistema, kuri leidžia jums priimti sprendimus įvairiose srityse. Ar tai būtų gyvenime asmeninime, ar tai būtų versle, ar tai būtų profesinis apsisprendimas, ar tai meilės klausimai. Jūs turite strategiją, kurią galėsite taikyti kiekvieną akimirką, kada reikės priimti tą sprendimą. Ir ką žiūrim, čia toliau yra greitas praktinių įgūdžių formavimas. Mes žinome, kad šiais laikais, ypač jeigu jūs esate suaugęs žmogus, neužtenka turėti teorinių žinių, reikalingi praktiniai įgūdžiai. Ar tai praktiniai įgūdžiai kažkokio jūsų pasirinktoj profesijoje, ar tai praktiniai įgūdžiai pasirinkant kažkokį tai hobį, visur yra du keliai. Arba lėtas, ilgas 10 000 valandų tradicinis kelias eiti meistriškumų link. Ir čia yra daug nusivylimų ir mažas rezultatų, arba kaskadinių metodų, neturinčio analogų metodų pritaikymas jūsų asmeniniam gyvenime. Ir aš išmoksiu, kaip bet kokiu įgūdžiu galima išmokti maksimum per 16 valandų. Ir 7 programa, greitas įpročių keitimas, mes panagrinėsime principus, kurie leidžia labai greitai formuoti naujus įpročius, o jeigu jūs turite prastus įpročius, kiek jūs greitai pakeisti į naujus, naudingesnius įpročius. Taigi šita programa visiems, kas supranta, kad vien tik kompiuterį greitesnį turėti, tai nereiškia, kad būti greitesniam. Nes jeigu tavo protas lėtas, sprendimai lėti, darbas informacija lėtas, tu ką, esi atsilykęs. Tai jeigu tu nori būti tenais priekyje visų, tiesiog pagreitink savo protą ir tai padaryk per trumpiausią laiką. Ir paskutinė pati įdomiausia, tai yra naujiena visiška. Jeigu apie šitas programas jūs kažką tai galbūt girdėjote, galbūt kažkur dalyvauti, bet šitos programos tai yra mūsų šių metų tiesiog darbo rezultatas. Mes visas negolės, visus profesorius pasamdėm ir juodai dirbom ir galima pasiekti, kad šiais metais pristatom prieš 2 metus Connie Gordon, tai yra unikalios moters, kuri yra įtraukta į Guinness rekordų knygą, yra labai žymi moteris Amerikoje, jinai treniravo Amerikos prezidentus, žymiausias pasaulio žvaigždės ir mokino ko piešimo meno, tapybos meno. Ir vat mes pirmą kartą pristatom Connie Gordon 12 pamokų programą, kuri leis kiekvienam iš jūsų, nepriklausant nuo to, ar jūs tikite ar ne, ar turite talentą ar ne, tapyti su malonumu ir tapyti tikrus šedevrus. Jūs galėsite šitą įgūdį pritaikyti tam, kad per naujus metus nutapyti savo kokį nors paveikslą, nutapyti paveikslą, kurį galėsite drąsiai padovanoti kitam, o galbūt net ir norėsite iš to ir užsidirbti. Tai yra Connie Gordon metodas, jį šį moterį 17 milijonų žmonių išmokino tapyti ir piešti tiesiog per rekordiškai trumpą laiką. Jau nuo pirmos pamokos aš garantuoju jums 100% rezultatą. 12 pamokų programą duoda jums pilną įgūdžių komplektą, kuris leis jums savarankiškai tapyti, piešti ir savo parodas organizuoti. Jūs gausite visas reikalingas kompetencijas ir sutaupysite tą didžiulį laiko tarpsnį ir pinigų, kurie naudoja žmonės, norėdami išmokti. Tai yra, jums nereikės dailės akademijos, jums nereikės piešimo pamokų, jūs tiesiog turėsite rezultato akimirksniu. Kodėl? Todėl, kad instant learning sistema
kuri kunigona propaguoja, iš tikrųjų dabar yra jų prieinama lietuvių kalba. Taigi labai kviečiu jums bent vieną kartą pasinaudoti šansu ir pamėginti nutapyti ir nustebti, taip kaip jau padarė šimtai mūsų dalyvių. Ir antra programa, aš žinau, kad daugelis žmonių vaikys arba jaunysis svajo, kad nors pagroti gitarą. Nu, pakelkit ranką, aš matau visi. Daugelis turi kažkur sklepę arba palėpė ne vieną gitarą, tik dulkės, ne, tenais reikėtų nuvalyti. Tai va čia yra super greito mokymosi programa, kuri garantuoja, kad jūs per savaitgalį, tai yra per kelias valandas, galėsite per tas kelias valandas išmokti visų reikalingų įgūdžių, kad sugruoti bet kokį kūrinį, padainuoti draugams per naujus metus, per vakarėlių. Jūs galite iš tikrųjų bazinių įgūdžių grojimų gitarą išmokti per rekordiškai trumpą laiką. Aš garantuoju, kad šitos programos pagalba jūs ne tik per pirmą valandą sugruosite 5 kūrinius, nors jeigu jis prieš tai neturėtų jokių įgūdžių. Bet praėję visą programą turėsite pilną komplektą, leidžiantį jums sugruoti bet kokį kūrinį, taisyklingai, gražiai taip, kad visi jūsų draugai skaitų. Negali būti, nesakyk, kad tu nesibaigęs muzikos mokyklos. Nes čia yra į 2 dienų seminarą įdėta minimum 7 metų tradicinių mokymų programa. Tačiau naudojant ypatingo greičio išmokymo metodiką, jūs galėsite tai valdyti per rekordiškai trumpą laiką. Jums nereikia turėti nei klausos, jums nereikia nei ypatingų pirštų turėti. Jūs tiesiog sėdat, žiūrit, darote tai, ką mes rekomenduojame. Ši programa paruošta su profesionaliu gitaros mokytoju. Ir jūs pamatysite, kad visą tą gitarą sudėtingi mokslai taps prieinami jums. Sekanti programa yra 5 dienas per savaitgalį. Kodėlgi jums dar per savaitgalį neišmokti, ko groti pianiną? Aš mačiau jau daug žmonių, kurie per mūsų užsiėmimus per pirmą valandą išmokusiu groti pirmą savo kūrinį, pavyzdžiui, Mozarto arba Bethoveno, galbūt kokią nors popso gero gabaliuką. Vėlgi tai yra sudaryta programa su konservatorijos dėstytoju, bet naudojant mūsų greito mokymo principus. Tai kodėl padaryti dovaną savo arba savo vaikams ir per 2 metus nenustebinti per vakarėlį savo artimųjų. Pianinas per savaitę ir paskutinis. Mes žinom, kad artėja šventės, visi dainuosim, visi šoksim, bet ne visiems užtenka drąsos dainavimo. Kodėl? Todėl, kad neturiu balsų, neturiu klausos. Mes jums garantuojam, kad panaudodami paprastus keletą principų, kiekvienas iš jūsų galės ne tik tai su draugais normaliai išgėrus padainuoti, bet ir padainuoti taip, kad jūsų draugai sakytų, vau, klausyk, o tu turi klausimą, vau, klausyk, o tu labai gražiai dainuoji. Taigi čia visiems, kas nori sekančius metus, pavers ne tik darbingais, bet ir tokiais maloniais, kitais žodžiais, tai yra programa tiem, kas nori įleisti savo gyvenimą, meną, džiaugsmą, muziką. Ir tai yra programa tiems, kas jau seniai prarado viltį, kad kada nors turės laiko ir galimybių tai išmokti. Taigi, rezumė, visiems, kas nori kitus metus padaryti ypatingais, siūlau pasinaudoti senelio šalčio pasiūlymu ir jūs visus sveikinu su artėjančiais metais ir žinau, kad jūs galite žymiai daugiau, negu jums atrodo ir jūs privalote pasinaudoti pasaulio galimybėmis ir privalote savo sekančius metus paversti tikru gyvenimo šedevru. Taigi iki pasimatymų kitais metais.